Mėly abiejų tautų žmonės, prieš 25 metus Lietuvos ir Lenkijos prezidentai Vilniuje Seimo rūmose pasirašė mūsų valstybių draugiškų santykių ir gero kaimyninio bendradarbiavimo sutartį. Ši sutartis puiki proga pasidžiaugti draugišką Lietuvos ir Lenkijos kaimynystę, toliau puoselėti dvišalį bendradarbiavimą. Kartu esame pirmosios Europoje rašytinės konstitucijos autoriai, o tai rodo, kad seniai supratome teisinio valstybės valdymo svarbą. Mes džiaugiamės vieni kitų laimėjimais, kartu gedime dėl bendrų netekčių. Kartu augame, tikėdami europietiškumo, laisvės ir demokratijos idealais. Su mūsų draugystės diena. Su mūsų draugystės diena. Su mūsų draugystės diena. Su mūsų draugystės diena.